Bartoševičiaus atveju yra visiškas slaptumas ir tai yra sėkmės dalykas, kada niekas nenuteka ir politikai negali kištis. O čia yra labai aktyviai kišamasi. Kišamasi per įtakotukus, kišamasi per tą nuolatinį tekinimą informacijos ir dezinformacijos, per mėginimą šitą bylą išnaudot visiškai purviniems, netgi kišant į viešumą dalykus, kurie tik tai, aš jau minėjau, va tą atvejį, mes jo negalim dabar jums su gerbiami žiūrovai tiesiog papasakoti, ką mums siūlė šiandien jums papasakoti. Todėl, kad tai pakenktų tik tai vaikui ir tai pagal mūsų kitus šaltinius arčiau, tarkime, tų visų žmonių, kurie kokį nors sąlytį su byla turėjo, tai yra melas. Tai duok dėl, ir mes labai, nu, kad tai būtų melas, bet šiandien nu, tu verkėjai sužinu. Gal apie tą, sakykime, palyginimą ir aš šitą, sakyčiau, vaikų teisų tarnybos vadovės Ilmos Kodienės kalba apie tai, kad čia tokie reti atvejai ir išvyščia toks vienetinis ir kad niekas čia neturėtų galvoti, kad čia dažnai pas mus grobiami vaikai ir kad jie nesaugus, bet iš tikrųjų mūsų valstybė saugi. Ta pati kalba ir policijos vadovai, žinot, nieks čia ne vienetinis atvejis ir tai yra akivaizdu, bet Bartoševičiaus byloj yra keturi vaikai, kurie yra jau pripažinti nukentėjusiais. Taip. Ir kaltinimai, kurie yra pateikti Bartoševičiui, yra nu, tikrai sunkus. Vaikų prievartavimas, tvirkinimas, ar ne, ten straipsniai yra konkretus. Ir dabar žiūrėkit situaciją. Šitas uždarytas, nors ir nuotolyje, nerodomas iš veido, nu, čia niekas nežino, kodėl kas čia per naujieną tokia, jisai slepiamas. Nu gal jisai sumuštas ir elementariai aras suiminėjo? Nu, turbūt nelabai kas paprieštarautų, jeigu jisai būtų ten gavęs beržinės košės, arba nežinau kokios košės. Bet žiūrėkit, Bartoševičius, jisai ir ta chronologija, ar ne, spauda praneša, kad atsistatydina dėl asmeninių priežasčių Seimo narys toks ir toks. Ir po to išlenda informacija, kad na, vat atėjo prokurorė ir čia sunkus kaltinimai ir čia tokie įtarimai ir čia toks iki teisminis tyrimas, bet Bartoševičiaus neuždarė. Taip. Vat tai reiškia, kai vaikai jau pripažinti, ar ne, nukentėjusiais, keturi vaikai, jo neuždaro kodėl? Todėl, kad jis toks geras ir jisai nepabėgs, jisai ką jiems ten prisiekia, kad nepabėgs, ar kad jisai daugiau nebedarys šitai? Kame? Ir vat ta vat situacija gretinant, kaip valstybinių institucijų atstovai kalba, galima pasakyti, kad jau daugiau negu akivaizdu, kad konservatoriai saugo, nežinau, kieno prestižą, Bartoševičiaus ar savo, ar bendrai visų, ar čia pinigus kokius saugo. Nu, turint omeny, kad kiek yra Investuok Lietuvoje pinigų išvaistoma visokiem renginiam. Ne? Tai va, ir aš čia galbūt iš tikrųjų nukrypau, bet tas noras visuomeniai įteikti, kad čia nieko, nu čia tik tai vienas atvejis, vienas nusikaltelis ir kad aplinkui tokių nėra, iš tikrųjų yra labai blogas dalykas, ne tik policijos prestižui, bet apskritai valdžios prestižui. Ir dar, ką šiandien pastebėjau, kad kai tada, kai paprašė viešai visų, reiškia, iš socialinių tinklų ištraukti mergaitės atvaizdą, vardą, pavardę ir taip toliau. Kaip tik vat prieš laidą Lietuvos rytą atsidarius visi reportažai su mergaitės atvaizdu ir su paieškom dar skelbiamam, jie visi dar buvo. Ministrė vakar prašė šitą. Tai dabar klausimas, ar čia
tik tai visuomenė, socialiniai tinklai tokie blogi ar ir kiti gali, bet tai yra pirmas atvejis Lietuvoje, kada buvo paprašyta tai padaryti, lyginant su kitom istorijom ir nukentėjusiais vaikais ir taip toliau. Tai pirmą kartą toks dalykas įvyko. Taip reikia kažką tai ištraukti ir visiems prašoma, reikia patraukti ir vat, išgelbėti. Vat, nu. Ir tas momentas yra svarbus, kodėl. Aš manau, kad tai prašymas yra visai teisėtas ir teisingas, bet kuri mama, bet kuris tėtis. Šitoj vietoje elgtųsi lygiai taip pat kaip šitos mergaitės tėvai, kurie reikalauja ir neskelbti duomenų apie jos sveikatos būklę ir pašalinti visą įmanomą informaciją, pagal kurią galima būtų ją identifikuoti. Nes vaikas grįš vieną dieną į namus, grįš į mokyklą ir tai bus ypatingai sunku, nes visiems rūpės, visi atsisukinės gatvėj. Tai šitas prašymas yra labai teisingas, bet kodėl, pavyzdžiui, Vilčinskų vaikų atvaizdai yra paskelbti ir iki šiol mes galime jais ten gerėtis ir žiūrėti, kaip jie atrodo. Kodėl va šitos aukos nėra kitos aukos, nėra šiuo atveju ginamos. Tai pareikalauk iš tikrųjų, bet kur yra tas reikalavimas, kad vaiko negalima rodyti, kad vaiko negalima... priversti kentėti antrą kartą tą patį, ką jis jau iškentėjo. Nu, tai va šitas Rūta, momentas... bet nu, mes visi suprantam, kad kai tiesiog viešai kabo nepasakyta tiesa, nutilėta tiesa, arba kažkokios, tai nežinau, interpretacijos ir taip toliau, jos ką daro? Jos kelia sąmokslo teorijas. Ir šitoj situacijoje, kad vat, pavyzdžiui, jeigu būtų pasakyta, mergaitė sveika fiziškai, ten kažkas tai, nu, kažkokia situacija, ne apie detalės, o tiesiog. Taip, šitas situacija... yra pasakyta, kodėl tu nori daugiau? Šitas yra pasakyta, kad jinai yra, nu, Ir mes pačios prieš laidą girdėjom pasakymą, kad nu, yra optimistinį vertinį. Bet ne, aš kalbu apie viešą erdvę, kur yra galimybė interpretuoti. Kitas dalykas, aš sutinku su viskuom, kad nėra ko pasakoti viešai ir tai mergaitėj tiesiog atsilieps. Bet kokiu atveju pagrobimas ir toj visom Google'iai liks tos ir tas veidas, ir ta pavardė, ir taip toliau. Bet tu prisimeni Matuko istoriją, iš tikrųjų nukankinto vaiko, ar ne, kuris taip. Buvo dar gyvas atvežtas į klinikas. Tu prisimeni, kaip buvo pasakojama ir kiek buvo smulkmenų apie tai, kaip jisai sumuštas ir kiek smūgių jisai patyrė. Ir kad, nu, tai tėvai padarė ir ten taip toliau, ar ten mama, ir su sugyventiniu, ir narkomanai, ar dar kažkaip. Štakalienė ant to išjojo, oho, kaip į politiką, ar ne? Jinai su daužytais vaikais ant rankų pozuodavo. Tai tas... Selfiams, ten buvo selfukas, kur jinai su daužytų vaiko ant rankų. Tai va, tai tas lygiateisiškumo ar ne lygiateisiškumo, tai reiškia... O kuo Matukas buvo blogesnis, kad apie jo sveikatos būklę buvo taip pasakojama ir taip visi reitingus kėlėsi per televizorius rodė ir taip toliau. O čia situacija yra visiškai uždaryta. Tai kelia iš tikrųjų galimybę interpretuoti visiems ir paskui kaltinti, kad va, ten celofanas blogas, Rūta blogas, Skvernelis pas Rūtą atėjo, tas išėjo ir taip toliau. Vat pati politika, o vis dėlto, kas išeis ir pasakys. Ir dar vienas dalykas. Mes per istoriją Viršuliškėse, mes per šitą istoriją nematėm nei kalbančios Šimonytės galvos, nei prezidento. Ne. Tai va, ir tada kyla klausimas, ir kai žmonės kalba, kad vis dėlto tai yra tamsi istorija ir viena ir kita, tik tai turinys jų visai kitoks, visai viskas kitaip. Tai šita, tai jau, o tada, iš tikrųjų, kada visuomenė turės galimybę sužinoti tą tiesą?